Sveiki visi, sveiki visi, kas žiūri čia vaizdo įrašą, su jumis Virginijus ir Gitana. Kartu su Gitana čia esam Jevgenijaus Šerny išmokymuose Turkijoje. Ir tiesiog turiu galimybę pakalbinti kiekvieną iš šių mokymų dalyvių. Ir tiesiog noriu sužinoti šiuo atveju Gitanos, kaip Gitana iš vis tu pradėjai. Kas tau tai yra, tas saviugda, tie patys mokymai, tas savęs išnaikytimas. Na, bet pradėkim nuo pradžių. Kas tu esi, iš kur tu esi, kokia tavo gyvenimo situacija? Gyvenu Anglijoje, 11 metų jau, kaip ir darbo pobūdis fabrikas, kaip ir visi. Aišku, ačiū tam fabrikui ir kas suvažiavo visi viso pasaulio kontinento žmonės, tai pagrindė mūsų eina lenkai, dabar taip. Iš Australijos salyno atvažiavę yra kažkokie gyventojai, ta prasme. Aha. Tai mišrus. Ypatingai mišrus ten. Nu, beje, paklausiu tokį gana nekuklų klausimą. Kiek metų? Man pačiai? Jo. 43. 43 metai, ne? Kada prasidėjo saviugdė tavo gyvenime? Visas, kaip sakyt, va dabar, va, kai sakau, ant bangos visas tas mano gyvenimas taip. Prasidėjo, tai nuo bendro autorius Džio Vitali Vesikret knygos. Tiesiog jinai papuolė pas mane ir istorija tokia, kad grįžus į Lietuvą atostogus su savo šeima, taip. Nusipirkusi knygą Raktas. Prieš kiek čia metų maždaug? Čia gal kokie 11 metų, gal daugiau. Ir skaitau. Įsivaizduokit, atsiguliau vakare, knygą, visą šeimą miegą, knygą skaitau. Ir ten buvo knygoje tiesiog pastraipa tuščia vieta, įrašy, ko tu nori. Aha. Ir aš taip pasiėmus pieštuką, gražiai įrašau. Noriu, kad Džio Vitalis būtų mano kaip asmeninis mokytojas, ką jisai mokina. Taip. Ir tiesiog norėčiau, kada išger kavą, pasikėme. Nu, štai, pas Džio Vitalį, jo, ir aš, žinai, va taip įsivaizduoju, ten vėjas pučiai, sėdėmės, jisai, nu, kaip sakai. Bendrauja. Jo. Jo. Taip. Ir įsivaizduokit, nu, aš užmiegu, ryte atsikeliu, vaikai sukūrė Facebooką, man tai irgi buvo atradimas. Aha. Ir ten toksai, žiūriu, raudonas dega langelis ir aš jį tiesiog atidariau. Ir aš žiūriu, Džio Vitalis mane pakvietė į draugus, jisai pakvietė. Aišku, aš pradėjau ne savo balsų cypti, mane visi bėgantis nuramino, tai čia ravykis mano. Bet ta prasme, sucipiau dėl to, kad ne tai, kad vau, kažkas tai jisai, bet galvoju, iš kur tu žinai, aš vakar skaičiau. Taip. Tai vyko kelių valandų laikotarpis, nu ten keturios kažkiek valandų. Taip. Ir galvoju, vau. Tu mane kvieti į Facebooką? Pats Džio Vitalis, ne? Pats Džio Vitalis. Nu, aišku, aš visiems pradėjau pasakot, visi jį kviesti į draugus ir nei vienas to atsakymo negavo. Taip. Tai vat nuo to karto aš visą laiką susimastydavau. Aišku, būna tokių, kad nu, stresas, pyktis ir panašiai. Taip. Bet paskui po to kažkaip sąmoningai tu pradedi galvoti, o kas iš to? Nu kas, tiesiog, vat, kažkas atsitiko, dar kažkas ir panašiai. Taip. Tai vat būtent ta saviugda, aš kaip ir sakiau, ateina jinai ir vėl išeina. Na, tu pradėjai, vat, ten Džio Vitali knygą nusipirkai, dar kažkokius kitus mokymus pasakai, kad jie ir panašiai. O kaip tu nusprendėjai, tas žingsnis pas tavyko, kodėl ir kaip nuo nemokamų mokymų, nu, juk tu galėjai ir toliau dabar žiūrėti visus tuos dalykus į tą, vat, tiesiog paimti, sumokėti pinigus ir įsigyti mokymus. Kodėl tu taip, vat, nusprendėjai, kad tau jau negana to, kas yra nemokama, o tu jau nori... Kodėl mokamai, nes va, vis dėlto nemokamai ta pati knyga, taip. Autorius parašė ir ten iš tikrųjų nėra įsamaus paaiškinimo. Aha. Kaip jisai visą tai daro? Taip. Pavyzdys, ne? Va, kad ir vat, aš perskaičiau knygą, ten kažkoks įvykis buvo, bet aš iki galo to nesupratau. Tiesiog, nu, stebuklas, ne? Kažkoks taip. Tai, kažkur, kažkas tai. Ir dėl ko mokymai, nu, mano tokia samprota, aš žinau, kad ten man tiesiogiai atsakys daugiau, į mano tiesioginius klausimus, ne bendratim, bet tiesiog, kas mane domina. Konkrečiai tau. Konkrečiai ne? Man, taip. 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 Ką rekomenduotum žmonėms? Ar žiūrėti tuos nemokamus mokymus, ar visgi ieškoti būdų, kaip įsigyti kažkokius mokymus? Taip, rekomenduočiau tuos video nemokamus, kodėl?
Todėl, kad tie video vis tiek tave, kaip, nu, pasakysiu gal grubiai, kabina. Taip. Vat vieną kartą pažiūrėjau vieną Jevgenijaus video, o šitas, nu, jis neteisus. Mhm. Mano atžvilgiu jis yra neteisus, mhm. ne? Trečią kartą video žiūriu, jau galvoju, čia kažkur kažkas, nu, vat, suvokimas kitoks ateina, kai sakau, paslėpta tarp žodžių, kažkokia reikšmė. Ja, ja, ja. Tai vat, rekomenduoju tuos nemokamus video žiūrėti, iš tikrųjų jie veda į tikslą. Mhm. Pradžiai tave biškiuką aplaužo, nu, galų gale, kodėl tu žiūri juos. Taip. Nu, taip, vat, geras klausimas, tai kodėl tada žiūri. Jo. Aha. Tai va, vienas, kitas ir aišku, kai tu sužinai, kad tai gali sužinoti daugiau negu iš 10 minučių video, vat, visą esmę. Taip. Tai tada super. Sakykim, kokia tu buvai, na, grįžkim 2-3 metus atgal, mm-hmm. ne, kokia tu buvai tada ir kokia tu esi dabar? Kaip tai pakeitė tave? Kokia buvo tada? Taip. Tiesiog... kaip čia dabar pasakyti? Buvau tada, žinau, kad tai yra aplinkui, kas vyksta, bet aš nesuvokdavau galbūt, kaip iš esmės visa tai vyksta, kodėl taip atsiranda. Nu, vat žinau, važiuoja mašina, ar ne? Yeah. Bet kaip jinai, pilam kurą, ne, vat esmė, mhm. kaip tas variklis uždega kuras, panašiai, kaip panašiai. Tai yeah. Jo, nu, aš šneku, vat tokius taip. Principus, kaip, kodėl ir panašiai. Vat mane tai... Tuo metu, kai domino, uh-huh. suvokiau, kad tai yra, o šiai dienai aš jau žinau, kaip tai Jausne. Vyksta. Jo. O kaip šitie mokymai, jie pakeitė tave kaip asmenybę? Ar atsirado kažkokie naujo būdo, nauji būdo bruožai, charakterio savybės? Ar tu užgludinai kažkas, kas tau nepatinka? Faktas, kad atsirado. Atsirado man asmeniškai tikslas gyventi. Mhm. Ir ką aš norėčiau pasiekti. Tai kryptis, ne? Taip, taip kryptis. Ir iš tikrųjų, tai gal, ko aš iš tikrųjų norėčiau daryti. Ne, kas man sako, tu ten galėtum kažką daryti ar panašiai. Bet tas vidinis toksai kompasas? Jo, gali būti taip. Mhm. Kaip šiandien ryte pabudusi, jau baigiant mokyklą, paskutinė šiandien diena, pabudau su tokia mintim. O dabar turiu tikslą, varysim, protas, Aha. lys po lovą, aš atsikeliu su tokia šysena, nu iš tikrųjų, vat, viskas realiai vyksta, uh-huh. ne rytoj, ne kažkada, vat, čia ir dabar, čia ir iš dabar, tikrųjų, ne. tu supranti, ko tu nori ir aš žinau, kad nu, tai yra nepaprasta. Geras, super. Gerai, tvarko, o dabar truputį jau siaurinam tada, ką tu manai apie tas žinias, kurias duoda Jevgenijus, tai čia vat, kaip tik dabar vat, buvom ir čia stovykloje. Vat. Ja. Ką jisai duoda, taip. Rekomenduoju visiems be išimties ateiti ir sužinoti. Nu taip, dar jeigu yra galimybė, tai važiuokit į stovyklą. Jeigu tik tais, super, negaliu atsakyti, nes kiekvienas galbūt kažko nori, nu, ja. Bet ką duoda, tai yra... O ką tu, vat, jeigu kalbam dabar vat, apie stovyklą, vat, kur čia esi per šitus mokymus, ką tu tokio... vienas dalykas, kurį tu išsineši iš čia. Gal jų yra daug, bet tau svarbiausias, ką tu išsineši šitų mokymų. Parsiveši su savim namu. Galbūt kaip tikslas. Mhm. Aš žinau, ko aš dabar noriu. Aiškumas, ne? Kaip taip. Ir kalbėjom, tas kompasas. Jo, tas va, tikrai va, žinau, ko aš noriu. Ir na, manau, kad reikės eiti ir daryti tiesiog šitaip. Nu, taip, tu prasidėjai dabar tikras darbas. Jo, jo, iš tikrųjų, kai sakau, kompasas yra, bet, nu, aišku, visko bus patirtis. Taip. Tai faktas, faktas, kad bus, va, kaip šiandien ryte, o, darysim, lys po lovą. Gerai, o kaip tavo pačio Jevgenijaus mokymai skalėje nuo 1 iki 100? 110. 110, tai ne? O kas tau labiausiai, nu, tas į 100%, kas uh-huh. į juos įeina tau? Iškalba, išvaizda, nežinau, paprastumas, kaip jisai, kas tau atėjo? Atvirumas. Atvirumas? Taip. O kuo tau jisai vat, svarbus tas atvirumas? Atvirumas, kad tai žmogus sako, kad tai žmogus yra tikrai su patirtim. Taip. Ir jisai sako tai, ką jisai patyręs ir su atsakomybė. Mhm.
Tai yra va toksai pagrindinis būtų. Tai tavo tas... Jo, tas. Atviras ir atsakingas. Tai kaip tau padeda keisti šie mokymai? Kaip padeda? Super. Negaliu apsakyti šitai žodžiais, tiesiog super. Antras dalykas mano šitie mokymai, tai iššūkis grinai man, ką aš darysiu. Ir tiesiog, na, viskas gerai, šiandien iš mokyklo, mes visi krūvojai, mes viską bendraminčiai, bet kai aš paliksiu vieną. Nu, tada jau prasidės. Va, tas ir prasidės, bet aš žinau, ko aš noriu šiai dienai, mano tikslas yra ir aš jį sieksiu. Ok, tvarko. Ir tada pabaigai, ar rekomenduotum kitiems, tai yra tiems, kas žiūri šį vaizdo įrašą, ateiti į šios mokymus? Jeigu taip, tai kodėl? Rekomenduoju, net nebejokite. Jeigu ieškote kažkas, tai kažko, klausimų, kažkokių gyvenimiškų, ta prasme, kas jūs esate ir panašiai, tai tik tai čia. Tik tai čia, ne? Tik tai čia. Ir neatsakau, jokio abejonių nėra. Tik tais. Girdėjot, Gitana? Tai vat, spręskit, galvokit daugiau informacijos apie pačius Jevgenijos mokymus čia, komentaruose. Patiko, pasidalinkit. Laikas, ką? Iki? Viso. Ir ačiū tau. Ačiū jums.